laba diena. Stengsiuosi kalbėti apie filmo soundtracką konceptualiu aspektu ir lingvistiniu kalbiniu aspektu, parodydamas, kaip jie koreliuoja. Pradžioje reikėtų padaryti keletą įžanginių pastabų. Kaip graikai apskritai buvo linkę ar nelinkę mąstyti apie tokias problemas, kaip pavyzdžiui, laisva valia. Valios ir proto santykis, valia ir laisva valia. Viena vertus mes matome, kad graikai rėmėsi iš ankstinė prielaida, tai nereflektuota prielaida, kad žmogus mąstydamas yra laisvas. Jie nemąstė, kaip Kantas pasakytų, apie mąstymo galimybės sąlygas. Tiesiog rėmėsi nereflektuota prielaida, ne dėl to, kad jie taip nusprendė mąstydami, bet tiesiog rėmėsi spontaniškų tokia prielaida, kad žmogus mąstydamas yra laisvas. Ir po to šitą prielaidą atsispindi ir tose vėlesnėse santratose, kurios yra konceptualiai išplėtotos, filosofinės, pavyzdžiui, stoikų, kurie jau kalba apie nulemtumą, apie fatalizmą. Tai net ir stoikų doktrino remiamasi prielaida, kad žmogus, mąstydamas apie likimą ir nesakydamas, kad viskas yra apspręsta, kad jis savo mąstymė yra laisvas. Nes mes dabar žinome jau iš šiuolaikinių neurofiziologinių pirmiejų kontekste, kad tas klausimas nėra toks savaime suprantamas, toks akivaizdus. Ir atsakymas toli gražu nėra aiškus. Ir radikaliu atveju netgi sakoma, kad mes mąstydami jau esame nulemti, nes pats mūsų mąstymas tai yra epifenomenas. Tam tikras subjektyvus epifenomenas tokias vyksta fiziniame substrate, materialiame substrate. Tai šiuo plautu, kad visą, ką mes mąstome, visi mūsų patyrimai, mintys, jausmas, kas tai daugytų, yra subjektyvi išraiška to, kas pirmiau ir anksčiau vyksta materialiame substrate. Žodžiu, mes jau puikiai žinome, kad kaip kažką mąstome, ir tai turi ryšį su tuo materialiu substratu. Tai yra šiuolaikinio mokslo požiūris. Ir aišku, mes galime irgi vėl klausti, ar atsiranda vietos ten laisvam ir pagrįstam mąstymą apie laisvą arba nulemtumą, jeigu remiamės prielaida, kad mūsų subjektyvės būsenas lemia kažkas, kas vyksta materialiame substrate. Nes gali būti tai, kad jeigu tas nulemtumas yra, tai pas mūsų diskusijos apie laisvą valią gali būti toks ne visai legitimus, nes gali būti, kad mūsų galimybė suprasti, kas yra laisva valia, priklauso nuo mūsų galimybės nenulemta ir laisvai mąstyti apie tai, o jeigu mes jau nulemti, tai mes galbūt net nesuvokime, apie ką kalbame. Tai čia jau šiuolaikinė yra tematika ir tie klausimai bus aptarti kitose pranešimuose, aš tiesiog kalbėsiu apie graikus ir tiesiog noriu pasakyti, kad jų kultūroje buvo remiamasi visose filosofinėse mokyklose, yra traktuota prielaida, kad žmogus mąstydamas yra laisvas. Dabar, kaip jie suprato tuos du polius, kurie galėtų būti siejami su tuo, kas yra spontaniška laisvė, su tuo, kas yra dėsninga arba fatališkai nulemta. Tai graikai mąstė visų pirma apie būtinybės sritį, kurią siejo su sensualumu, su sensorika, su mislėmis ir su materialumu. Pačios materijos samprata nebuvo išsikristalizavusi tokių galutinių pavidalų, bet jie turėjo intuityvų supratimą, kad medžiagiškumas, daiktiškumas yra kažkas poliariškai priešinga palyginti su mūsų subjektyviomis patirtimis ar su mūsų mąstymu. Bet įdomi materialioji filosofija buvo siejama su iracionalumu. Iracionalumas kaip toks, tai jis, aišku, konceptualiai koreliavo su tuo, kas nedėsninga, kas spontaniška, kas fabrika, pakrika ir taip toliau. Viena vertus, kaip mes dabar suprantame, nulemtumas plaukia ar kyla iš tos materialiosios plotmės, graikų mąstyme ta materialioji plotmė buvo suvokiama kaip iracionalybės sritis. O ta mąstymo arba proto sritis buvo siejama su racionalumo sritimi. Taigi protas yra racionalumas,
racionalioji plotmė ir ne tik žmonių mąstymas, bet ir dievų pasaulis, dievų prigimtis, dievų mąstymas buvo siejamas su racionalumu. Žodžiu, pati religijos ir jis netgi mąstymas apie dievus konceptualiai koreliavo su racionalumu. Nes, pavyzdžiui, šiuolaikinio žmogaus supratimu kalbėti apie religiją, apie dievą, dievus, dvasias ir taip toliau yra kažkas iracionalu, nelabai protingai, nelabai pamatuota. Graikų mąstymo kontekste, jų kultūros kontekste religija, dievai, mąstymas, visa, kas susiję, taip sakykime, su informacija, su protu, su nematerialumu, nejuslumu, buvo traktuojama kaip racionalumo, racionalybės ir kažko daiktai, materialumas, sensualumas, su iracionalybės sritimi. Tai yra šitas aspektas, jis dar papildomai komplikavo tą diskursą, kuris čia tuoj bus aptartas. Taip štai jie manė, kad materija yra kažkas, ko žmogus negali protų kontroliuoti, bet kartu tai yra tokia vat iracionalumo plotmė. O mąstymas yra tai, kas yra žmogus savastis. Jis tai kontroliuoja mąstymą ir jis savo mąstymė yra laisvas. Ir štai net stoikai, kurie buvo labai radikalūs fatalistai, griežti fatalistai, manė, kad mąstymas priklauso žmogui. Žmogus yra laisvas daryti sprendimus, tiek mąstydamas apie pasaulio prigimtį, apie pasaulio struktūrą ir atrasdamas tam tikrus gamtos dėsnius, kaip mes dabar pasakytume, ir taip pat darydamas praktinius sprendimus, apsispręsdamas už vieną ar kitą praktinio veikimo scenarijų. Arba, pavyzdžiui, apsispręsdamas viena per kitaip manyti net ir fatalizmo, nulemtumo klausimą. Pavyzdžiui, jie manė, kad žmogus yra laisvas suformuluoti atsakymą, ar žmogaus yra laisva ar ne. Net ir tokį požiūrį. Ir jie dėl to ir laikėsi požiūrį, kad visa, kas ateina iš išorės, yra žmogaus nekontroliuota. Ir jis to negali valdyti ir jis net neturi jaudintis dėl to, kas atėmė iš išorės ir jį veikia išoriškai. Jisai turi būti indiferentiškas atžvilgiu to, ko jis nekontroliuoja ir atžvilgiu to, kas atėmė iš išorės. Tai yra adiaforijos principas, adiaforija, tai būtų indiferentiškumas arba skirtumo nebūdimas. Jie taip manė, kad žmogus turi rūpintis tuo, ką jisai kontroliuoja, jisai kontroliuoja savo mąstymą. Kituose turi rūpintis. Ir čia yra tai ta dorybės sritis. Žmogus gali būti dorybingas savo tokių laisvų apsisprendimų, laisvų norų. Ir to išorė niekaip negali paveikti. Pavyzdžiui, žmogus negali valdyti savo sveikumo, nesveikumo. Laimės, nelaimės, bet jis kontroliuoja savo mąstymą. Tai plaukia iš to įsitikinimo, būdingo visai graikų kultūrai, kad mąstymas yra ta laisvė zona, net nepriklausomai nuo to, ar mes esame fatalistai, ar mes nesame fatalistai. Ir tas klausimas jau mums nėra taip akivaizdus, kaip buvo graikai. Bet graikai tiesiog nereflektavo, jie šito klausimo teoriškai nesvarstė, jie tiesiog spontaniškai pasitikėjo, kad žmogaus mąstymas yra ta laisvė zona, laisvė sritis. Dabar kitas labai įdomus aspektas yra susijęs su įvairiais nevaldomumo pavidalais, nes žmogus gali dalykų nevaldyti dėl įvairių priežasčių. Jisai gali nevaldyti dėl to, kad jis informacinė prasme nekontroliuoja situacijos ir dėl to, kad jis fizinė prasme, galios prasme nekontroliuoja situacijos. Taigi viena vertus mes turime likimą kaip atsitiktinumą ir turime likimą kaip būtinybę. Ir neturime atskirius žodžius tiek graikų kalboje, tiek lotynų kalboje, kurie diferencijuoja šitą dalyką. Tai štai tas likimas, kaip mes dabar suprantame, kaip neišvengiamybė, likimas kaip fatališkas likimas, čia yra susijęs lotyniškų žodžių fatum, nuo for fatus sum fari, pasakyti ištarmės būdu, kai Dievas, kuris yra galingesnė jėga, fors mažoras, pasako, kaip bus. Ir tas pasakymas, jisai tiesiog steigia tokią situaciją, kuri pasako, kaip bus. Ir žmogus negali sukontroliuoti.
Graikų kalboje atitinka keli net žodžiai. Tai anankė, kuris tikrai visiems turėtų būti žinomas ir turime demokrito filosofiją, epikūro filosofiją, kur ta santrata pasirodo, ta žodis pasirodo, anankadzo yra priversti, tai čia būtų prievarta. Prievarta ir jeigu dar toliau žiūrėtume, tai nuo tokio vat force majoro užnešimo, atnešimo nuo žodžio enem, tai būtų aoristas nuo žodžio fer. Tai anankė būtų deklaratyvinis padarytas iš veiksmažodžio fero, aoristo formos enem. Tai anankė prievarta kaip užnešimas tarp kažko kaip uolos, kuri užverčiama ant pečių, tu to negali kontroliuoti. Taip pat kitas žodis yra heimarmenė. Ir dažnai sutinkamas, tai būtų nuo nulemtumo, kuris irgi susijęs su ištarme, nuo heimartų. Ir taip pat, ko gero, bet jau pagrindinis žodis, kuris ir su to paveikslėliu yra susijęs, tai morė. Ir morė savo ruoštų siejasi su europiečių kalbos žodžiais, ir visą skirtę mes matome, ir lietuvių kalboje, ir kažkaip su europiečių kalbose. Senesnė forma būtų morė, šaknis yra merų morė. Taip pat kitas žodis meros, o meros yra dalis. Ir morė čia būtų kaip vat kažkas, kas ateina ir sutrupina. Kas sutrupina kažkokią substanciją, sutrupina mūsų gyvenimą, sutrupina tai, ką mes turime. Vat mirtis, kuris sutrupina. Ir turime taip pat žodį moras, čia irgi tos pačios šaknės, ir maras lietuvių kalbos, ir graikų moros, ir maras, ir daugybė kitų žodžių, kuriuos aš neminėsiu. Tai irgi va tokia jėga, kuri sutrupina tai, ką mes turime, ir tai kažkas, kas sukelia kontingenciją mūsų gyvenime. Dabar kiti žodžiai, kurie nemažiau įdomus, yra susijęs su atsitiktinumu, tai tiū. Tiūkė, mineralinė, kaip ir vandenį tykė, likimo deivė, kuri iš esmės turėtų būti įvardijama labiau kaip atsitiktinumo deivė, kaip laimės deivė. Pats žodis fortūna irgi yra lotyniškas atitikmuo graikiško tiūkė. Pats tiūkė yra nuo tunhano. Tunhano yra veiksmažodis, kuris reiškia susidūrimą. Kai mes einame ir kažką aptinkame, ir kažką randame, ir mes nekontroliuojame tos radimo situacijos. Mes nežinome, ką savo kelių sutiksime, kai sutinkame, tai yra tas įvykis, jis yra nenulėtas, jis spontaniškas įvykis. Mes tiesiog susidurėme ar išsiraunėme, taip slengu pasakant, su tuo dalyku, kuris mūsų patirtyje atsiveria. Ir lotyniškas žodis fortuna, kuris dažnai verčiamas kaip laimė, toks ar geras likimas, mums palankus likimas, čia nuo pirminio žodžio force. Ir žodis force yra nuo fero nešti. Tai va, žodis fero nešti jis nurodo į tai, kad mes užnešame kažko, arba mums kažkas atnešama, kitos dalykas, kurio mes nekontroliuojame. Ir tiek tukė, tiek fortuna gali turėti ir teigiamą, ir neigiamą aspektą, dažniau turi teigiamą aspektą. Dėl to, kad tiesiog daugiau yra kontekstų, kur tas žodis konotuojamas teigiamai. Bet yra taip pat vietų, kontekstų, kur ir tukė yra blogas atsitiktinumas, ar tokia nelaimė, kuri kyla dėl atsitiktinumo, ar tai yra kažkas blogai. Ir fortuna taip pat gali būti ne tik per fortuna, kaip mes suvokime, kaip kažkas gerai, bet ir ta blogoji. Fortuna, blogiasis atsitiktinumas ar nelaimė. Ir taip pat graikų kalboje dar turime žodį symfora, bet kažkas, kas irgi nuo fero, graikų kalboje, latinų kalboje žodis yra tas pats, ypač esamo laiko pirmuoju asmeniu fero ir graikiškai ir latiniškai skamba vienodai. Ir dabar, tai truputį rezumuojant kalbinę dalį, galima pasakyti, kad anankė, fatum, hemarmenė, moira yra susijusi su tokiu nulemtumu, kurio mes nekontroliuojame dėl to, kad mums trūksta galios kontroliuoti. Mes žinome, kaip viskas vyksta, kaip informaciškai mes tą galime kontroliuoti, mes žinome, kas vyksta, bet mums trūksta jėgos, tai suvaldyti. Tiesiog ne mūsų galioje, tai yra suvaldyti. O atsitiktinumas, tai va, tiūkė, fortuna, force ir taip toliau, yra
toks vat, nulenktumas, kuris plaukia iš to, kad mes informaciškai nekontroliuojame situaciją. Tačiau mes galbūt galės prasme galėtume su tuo susidoroti, bet mus ištinka netikėtai tas dalykas ir mes tokia na, informacinė prasme to dalyko nesukontroliuojame. Pavyzdžiui, vat, nutinka mūsų gyvenime kažkas, kas šiaip savaime mums nekelia iššūkio, mes tą dalyką įveiktume, bet kai jis atsiduria ne vietoje, netinkamoje vietoje, netinkamu metu, dėl to, kad mes to nenumatėme, gali mums sukelti tokių baisių pasiekimų. Bet tai nėra kažkas, kas mūsų gali, mūsų jėgai sukelia kažkokių didelių problemų. Štai greitai, viena vertus darydami skirti tarp materialumo ir idealumo, tarp medžiagiškumo, kuris racionalus ar ne, bet racionalus, jis iki galo nepažintas, ir dvasios, ir idealybės plotmės, kuri siejama su racionalumu, jie likimo samprata dar papildomą niuansą įvedė, kuri susijęs būtent su galimybe kontroliuoti situaciją fiziškai ir informaciškai. Ir dėl to tas klausimas susikomplikuoja. Na, šiaip tokio labai išplėtoto diskurso apie valią ir laisvą valią graikų filosofijoje nėra, ji prasideda daugiau jau čia ankstyvaisiais viduramžiais su Augustino filosofija. Patys stoikai, helenizmo laikais, filosofijos mokyklos šiaip epikūrininkai, kurie iš atomistų savo mąstymą veda ir dar radikalesnių būdų stoikai ir mažesnių aspektų, mažesnių laipsnių platonikai ar aristotelininkai, manė, kad žmogus gyvenimas nėra nei visiškai nulemtas, nei visiškai laisvas. Toks, sakyti, mišinys tarp nulemtumo ir nenulemtumo. Netgi stoikai, kurie buvo radikaliausi fatalistai, jie manė, kad žmogus bent savo mąstyme yra laisvas. Tokia prielaida, kuriame niekaip neplaukė iš kažkokio išplėtoto teorinio diskurso, nes jie to teoriškai nesprendė, tiesiog laikėsi prielaidos, kad žmogus, jeigu jis apskritai apie tai masto, tai jisai turi iš anksto duotas galimybės sąlygas apie tai mąstyti, nes mes irgi, pavyzdžiui, kai pagauname save mąstančius, ar mes turime laisvą valią, tai mes netgi neužklausome tos iš ankstinės prielaidos, ar mes apskritai esame įgalioti ir ar pats mūsų mąstymas ir sprendimas to klausimo yra legitimus, nes gali būti taip, kad viena vertus, mes esame nulemti, bet mąstymo prigimtis yra tokia, kad mes galime suvokti, na, skirtumą tarp valios, laisvos valios ir nulemtumo, ir laisvės, ir nelaisvės. Gali tai būti, bet gali būti taip, kad jeigu mes nelaisvė, tai mes tikrai nesuprantame to dalyko apskritai, nes, tam, kad mes suprastume, kas yra laisva valia, mes turime būti laisvi. Jeigu nesame laisvi, tai mes to, pavyzdžiui, nesuprantame iš viso. Gali tai būti, mes to nežinome. Tai va štai greitai tų mąstymo prielaidų neužklausė, bet jie tiesiog spontaniškai pasitikėjo, kad žmogus yra idealus tą klausimą spręsti. Jie manė, kad mąstymo plotmėje žmogus yra laisvas. Ir tada laisvas pasakyti arba taip, arba taip. Pavyzdžiui, pasakyti, kad likimo visai nėra, bet greitai taip nesakė. Kita vertus, manė, kad yra laisvi pasakyti, pavyzdžiui, kad viskas yra nulio. Tarsi mąstymas būtų išorėje. Nes šiek tiek visą tikrovį vieningą, tai mąstymas irgi yra dalis pabendro procesų, jis irgi yra įtraukiamas į pasirodą. Čia panašiai kaip su matavimu kvantinėje fizikoje. Pavyzdžiui, klasikinėje fizikoje, makrofizikoje yra taip, laikoma, kad pavyzdžiui, mes tyriame įprastais prietaisais tai, kas makroskopiška ir tai nedaro įtakos tam objektui, kurį tyriame. Bet pavyzdžiui, kaip matome iš Heisenbergo neapibrėžtumo principo ir matavimo prigimties, nes mūsų patys prietaisai mikroskopiškai veikia tuos objektus, kurie yra tyriami. Ir pats mūsų matavimas, jisai veikia tai, ką mes matuojame. Mes negalime matuoti nepaveikdami. Gali būti, kad kai mes klausime apie laisvą valią, tai pats mūsų tas klausimas, jis, pavyzdžiui, gali daryti įtaką
pačią situaciją, arba galime mes net nesuvokti, ką darome, jeigu nesame nesuvokti, ką mes turime galvoje, kaip mastome apie tas dvi galimybės, žmogus laisvas ar nelaisvas. Jeigu tai yra susijęs su pačiom mąstymo galimybės sąlygo, mąstymo apie laisvą galimybės sąlygo. Na va, o ir platonikai, aristotelininkai, ar dauguma filosofų, ir sokratikų, išskyrus Demokritą, Leukipą, platonistinę tradiciją, manė, kad tikrovė yra ir mąstymo, ta tikrovė mąstymo pasaulis yra mišinys tarp laisvumo ir nelaisvumo. Čia net dialektiškai būtų galima bandys parodyti, bet nėra laiko. Kad būtybė, kuri būtų visiškai laisva, jinai net pačios tos problemos nepastebėtų, jinai net negalėtų būti laikoma laisva, nes jai net alternatyvos jokios nebūtų. Tas, kuris visiškai laisvas, jisai dėl to, kad jam nėra tos nelaisvės grėsmės, ir kitos alternatyvos, jis yra anapus praktiškai laisvės ir nelaisvės skirtybės. O tik tas, kuris jau kažkiek yra pribotas, jis bent tam tikrą prasme gali būti įvardytas kaip laisvės. Tačiau gali būti taip, kad tik ta būtybė, kuri iš dalies nelaisva, gali protingai tą klausimą suformuluoti ir spręsti. Lygiai taip pat su kitu poliu, jeigu mes visiškai nelaisvi, tai gali būti taip, kad mes nesame įgalūs, to net normaliai konceptualiai suvokti. Tačiau šiaip greikai laikėsi požiūrio, kad išskyrus tuos radikalius atvejus kaip stoicizmo, kad yra mišinis laisvės ir nelaisvės. O net jeigu mes esame gana smarkiai nulemti, tai bent mąstymo srityje mes esame laisvi. Tokia yra prielaida, kuri neplaukia iš tyrimo, bet tiesiog iš ankstinė tokia prielaida, nereflektuota prielaida, arba reflektuota, bet ne kaip postulatas. Nes, kaip sakytų, kad jeigu mes net mąstymą nelaisvi, tai mes tada nesame laisvi normaliai suformuluoti apie klausimą ir galbūt mes nesuprantame pačių savo. Ačiū labai Nagliui, ačiū už punktualumą. Taigi turime dar 10 minučių ir noriu pakviesti teikti klausimus ar polemizuoti. Prašom. Aš turiu klausimą, ar galima paploti po... Nes taip nori sveikloti, nes vienuoja, tai galvoja, čia laisva valia. Galbūt čia šiuo atveju kiekvienas konkretus pranešimas turėtų duoti pasiūlymą arba sprendimą. Be abejo, turėtų man įpokoti. Aš norėjau pasitraukti dėl kažkokios samprotos panašios į visą žinystę. Predestinacija nulemta to, kad yra būtybė, kuri jau viską žino, kaip klostis. Kokios ten šaknis šitos idėjos? Na, tokios būtybės nėra graikų mąstymė ir religija, nes tai graikai nepripažino aktualiosios begalybės. Ir ta aktuali begalybė gali čia būti bet kokius pavidalų, ir materialių pavidalų, ir informacinių pavidalų, bet kokių pavidalų. Tai visa, kas yra substanciška, yra įforminta ir įridinta. Tai ne tik žmonės, bet ir dievai, jie nėra visagaliai. Tai dėl to yra ir pačia mitologija, net ta skirtis tarp dievų, net ir aukščiausių dievų, kaip Dzeusas ir va štai tų trijų seserų, kurios tarsi ir virš dievų. Aišku, ten buvo teorija, kad pats Dzeusas jas kontroliuoja, bet kitos mitų versijos teigia, kad tai yra virš dienų. Tai žodžiu, ne visa žinias būtybės, ne visa galės būtybės, graikų filosofija, graikų religija tai nebuvo. Tai buvo labai galingos būtybės, labai protingos būtybės, bet ne be galo protingos ir be galo galingos. Jau net atsisprendė tą Dzeuso visa galio paradoksą, loginis toks paradoksas, jis atėjo iš tų laikų, tai žodžiu, na, krikščionybė be abejo irgi, nors atsiranda tokiam liaudiškam diskursui be galo protingo ir visą žinią, dievo visą galią, dievo sampratą, bet patys filosofai suvokia, kad logika vis tiek tam tikrų būdų apriboja šitą pretenziją. Buvo taip sakoma, kad čia krikščioniška tradicija, kad
kad Dievas yra visagalis ta prasme, kad jis gali padaryti viską, ko nori, ko pats jo noris yra pribotas irgi protingumo, jisai nenori to, ko negali ir iš jo paties prigimties plaukia nenorėjimas, na, absurdiškų ar kažkokių beprasmių dalykų. Tai tada, kadangi taip yra apibrėžiama visą dalyką, tai tada tas protingas noras jis yra įvykdomas. Ir tokiu kvalifikuotu, atribuotu būdu, krikščioniškas Dievas tada yra visagalis, bet jis nėra visagalis kažkokiu nespecifikuotu, nekvalifikuotu būdu, tokiu būdu, kuris na pačią logiką kažkaip. Tai va, o pačio graikų tradicijos, antikos tradicijos tokios būtybės apskritai nebuvo. Tiesiog norėčiau šiek tiek pasiaiškinti ir polemizuoti dėl to neuromokslo. Bet jeigu jums labai gerai mokėm neuromokslo, taip ir aš mokiausi, nes psichologija tais laikais buvo ideologizuota ir pavojinga. Tai aš, kiek aš atsimenu iš to filosofijos studijų, tai tas vulgarus supratimas, kad smegenys gamina mąstymą, tai ką, kai kėdinis gamina tūžį, tai jis visą neįtalėtas, tas jau nežinau, nesakiau. Ne visos tradicijos, pavyzdžiui. Čia bus kartezianizmas, kaip aš supratau, bet kad dabartinis neuromokslas šitai teiktų, taip jau. Visokios yra. Turbūt, kad yra, bet gal visokių yra, bet gal tikrai ne mainstreamo. Tačiau dar vienas momentas, jeigu mes, na čia ne šios dalies, bet kitos dalies yra klausimas, jeigu mes pradedam irgi kalbėti apie tai, ką labai savaiminga, tai jo filosofija ir apie tą, žodžiu, archetipą, kuris vienu laiku žiūri į dvasio instinktą, mes randam dar vieną dimensiją, to kolektyvinio proto dimensiją, kuris yra nu, tam tikra prasme mums prieinamas ir visą tą laisvę, kai išeina už individo patirties laisvės, tai vėlgi kažkaip yra daug platesnių ir daug tokių kažkokių, tai gal iš mūsų patrauklesnių ir platesnių dalykų, kad tiesiog tas didžiulis tas priešinas per substratą. Tai tiesiog mes kaip kažką netaip supratau, bet... Tai visų pirma, aš nebežinau apie graikus, tai graikai buvo ir tie, kurie manė, kad jeigu mąstome, tai mąstome individualių protų, jie taip nemanė, kad kolektyvinių protų ar kolektyvinės sąmonės, čia kažką galima sumastyti, jeigu bus apie jungą kalbės arba apie reikia tradiciją, čia galbūt būtų kitaip, tiesiog na, reikia pasakyti, kad graikai na, buvo individualistai tiek valiojimo srity, tiek mąstymo srity, kad jie nemanė, kad galima kažkokią produktyvę filosofiją sukurti, susėdus kartu, tokiu sunkiai būdu, jie čia buvo individualistai. Tai šiaip visą graikų kultūrą yra radikaliai individualistai. Ir dėl to mano pranešimo tema, nesusijusi su graikais, kaip tik negalėjau perspektyvų aptarti. O dėl to nulemtumo, tai na, pradžioje mokslas, jisai gali remtis metodologinėmis prielaidomis ir remtis metafizinėmis prielaidomis. Jeigu kalbame, pažiūrėjome apie neuromokslo prasme nulemtumą ir determinuotumą, tai čia turime na, materializmą kaip metafizinę poziciją. Metafiziškai galime apsispręsti, nes čia jau kaip Kvainas yra pasakęs, kad mes kažkokius įsipareigojimus, ontologinius, epistemologinius darome ir mes be prielaidų mes jau negalime. Tai galime būti materialistai dėl to, kad mes metafizinę prasme esame materialistai. Galime būti galime laikytis deterministinių pozicijų dėl to, kad mes metodologiškai, kaip mokslininkai, na, pavyzdžiui, atmetame kaip neįmanoma tokią galimybę, kuri nesusijusi su galimybė aprašyti ir kontroliuoti. Tai tiesiog pats mokslas savo prigimtimi, jisai metodologiškai apsisprendžia tirti tai, kas pamatuojama ir tai, kas ne viena ar kitaip priežastiniais ryšiais yra susiję. Pats priežastingumas filosofų nėra aiškus dalykas, bet mokslininkai jie to paprastai neužklausė, jie taip remiasi prielaidą, kad jie jau turime reikalą su mokslu. Tai turi būti kontroliuojamumas, pakartojamumas, turi būti kažkokia sisteminga priežastiniais ryšiais susieta
sistema. Tai, pažiūrėjau, gali būti mokslininkas, kuris kaip materialistas, kaip metafizikas, metafizinė prasme, arba metodologinė prasme. Pavyzdžiui, laisvalaikis gali būti krikščionis, budistas, konfucianistas, kas tik nori, o darbo metu jis gali taip apsiriboti nuo savo religinių įsitikinimų, nuo kokių kitokių, ir jau kaip griežtas mokslininkas laikyčiau su to metodologinio, kažkokio griežtų. Tai čia yra kiekvienas variantas. Taip norėjau paklausti, na, prisiminė apie Mojus. Gal galėtum trumpai pasakyti, ką jos čia daro? Dėl to jos yra trys ir turi tam tikras konkrečias funkcijas. Tai primintų mums. Taip, tai yra viena, kad ta pirmoji, kuri pritraukė kultą, yra metės į Svalio Hano. Aukštų buvo ištraukti, apskritai, bet ką traukti, bet šiuo atveju buvo patraukti. Tai lakės jis buvo, lakės. Po to antroji, kuri vertė, va štai šitą, aš ten matyti, čia susitikrėpstę, tai būtų kliuoto, nuo kliuoto vertė, kliuoto be pavardės į kliuoto kliuotis, vertenčioji ir nuo reiksakdžio kliuoto vertė, ir po to atropos, atrotė, ta, kuri susidabrinė už žirklio nukartę. Tai čia matyti, galbūt ta, kuri žiūri laukia. Tai ta, kuri nepakreipiamoji trepo yra kreipti, sukti ir su alta privatyvi. Atropos, jie atropos būtų ta, kuri nepakreipiamoji, nepernaudaujamoji, kaip sakė. Jos sprendimas nėra nukreipiamas. Ir čia turime tą, kokią italų kosmą žodą. Ateina metas, neįsidabinėm žirklėm kerpa tą siūlą. Iš tai yra metasis, nuo to ir atropos, trys mojai. Turiu trumpą tokį klausimą, pastabą apie išeitį, nes tema būtinybė ir atsitiktinumas, o mūsų laukianti išeitis iš visų problemų sprendimo. Nes, pavyzdžiui, šiandien yra toks, kaip čia pasakyti, metas pasaulyje, kai Tichę, Moirą ir Laimą galima įvardinti, kaip važiuodami iš šito renginio matysit Luminor ir Sep. Tai va, visa bankinė dabar tokia pasaulinė, kaip bus sakyti, egzistencija civilizacijos naikinimą. Ir tas naikinimas nesustabdomas, atmosferos naikinimo, klimato kaitos. Bet Konfucijaus auditorija mums duoda tokią galimybę, kad šiandien išspręstumėm klausimą Irano, Kinijos ir Rusijos diktatūros. Tai čia buvo išsipręstumdyti, mes tikrai neįspręstumėm. Bet aš tiesiog klausimą apie išeitį. Kadangi mes išeisim ir santykis lietuviškas su gamta, mūsų papročiai ir tradicijos, jis turi remtis pasaulinę praktiką. Jūs geriausiai žinote graikijos mitologijos visas pasiekmes. Tai ką jūs pasiūlytumėt mūsų, kaip sakėm, ateičiai iš savo tradicijų? Jūs pasiūlyti laistai mąstyti apie tą, kad jau mokinį prasipozicijų, kiek tai įmanoma. Visi turime, kad buvo tą gerai, kiek įmanoma laistą apie tai mąstyti. Aš manau, kad mes kaip masonai laikytinės principo apie politiką nekalbėti ložių susirinkimo metu. Tai kad dėkojame Nagliui, o šia greitai pasakyti.